būkite medžiotojai. O ne aukos. What the... What is this place? O kodėl... Ką skulptūrai padarė, taip ir užsilenksi? Karma ir teisingumas. Maro, aš su tavim pasilaižiau tam, kad per šitus ateinančius tavo apgailėtumis gyvenimo metus tu turėtum bent vieną momentą, kurio tu galėtum didžiuotis. Я не знаю, что просто, как вы здесь разные.